Labas vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Sveikinu jūs įsijungus transliaciją iš Vilniaus ryto arenos. Ir šiandien jūsų čia laukia rungtynės, kurias pristato Sharp. Vilniaus ryto ekipa pradeda ketvirtfinalio seriją su Utenos Juventus. Atrodė uteniškiai bent jau pirmą kartą rytai puolant. Arvydas Šikšnius atakuoja iš toli ir čia jau neklystama jie baudos aikštelė, tai vadinamoji pasyvi gynyba. Tačiau čia po netaiklaus metimo Gebenas Barakovskis labai gražiai čia pašokdina Arvydą Šikšnių, kurie sužaidė amerikietis, jo vidurkiai krito ir jo taiklumas įžaidimo taip pat. Gerokai krito Karolis Guščikas, prasižengė prieš Eimantą. Kalbant apie atkovotus kamuolius puolime, yra trigubas 7-2 priekyje uteniškiai dabar tas skirtumas. Na taip, kai nėra Artiomo Parachovskio, Martinas Gebenas jau gali visiškai susitvarkyti su savo užduotimis gynyboje prieš net tokį tvirtą įsidėjimą. Pirmą kartą šios dienos rungtynėse amerikietis to padaryti nepavyksta. Dar vienas tritaškis metimas ir vėl pataiko Juventus komanda. Nepataiko ir Dodis Vičkauskis. Utevičius. Vėlgi, kaip ir Kenny Gengis. Didžiausias Juventus pranašumas siekė 8. Gebenas greito ataka ir dėjimas per 20 minučių. Juventus komanda priekyje 5 taškų skirtumų mes išsiskiriame, kurį remiasi tolimais metimais savo žaidime. Čia kokia ataka, pakabintas kamuolys vode. Ar tai ar nuo Butkevičius, Kytis Radzevičius, Butkevičius rando koridorių, arčiau krepšio vėlgi paliktos atviresnės erdvės. DJ Sealy. Perdavimas Martynui Echodui ir kokia ataka. Komandai pavyks po pertraukėlės vėl išsiveršti priekį. Tomas Dimša atakuoja. Taškai yra įskaitomi. Pagal sąskaitoje 11 taškų. Ir čia Juventus dar turi laiko. Gebenas. Arčiau krepšio ir kokia trečiojo kelnio pabaiga įspūdinga. Suodavo dviženklį rezultatyvumą. Yra kartu su krepšte 4 taškus. Tomas Dimša bando padegti ryto komandos krepšio tinklelį ir tik pataikė. Perimtas kamuolys darbuojasi puikiai rankomis Butkevičius. Greitoje atakoje dėjimas iš viršaus. 23-asis Juventus komanda iškovotų šiandien pergalę Vilniuje. Utenoje po kelių dienų būtų labai įdomu, tačiau stengiasi Arnas Butkevičius, jog šiandien didžioji dalis tų taškų yra po didžiosios pertraukos. Čia jau nieko nebegali padaryti Juventus komandos. Pirmoje rungtynių dalyje pagal šį statistinį rodiklį pirmavo būtent Utenos Juventus. Čia paskutinė atakos laiko sekundė ir pataiko Tomas Dimša. Puolime įvėmas. Ir čia Artiomas Barakovskis vėl tikrina puikiai ir rytas vėl subaus varžovo krepšinio taškais. Gali būti sutvarkyta daug klausimų. Zakarovas lygina, jis yra pataikęs tik 6 tritaškus. Benčius arčiau krepšio ir vėl Artiomas Barakovskis. Tomas Dimša. 7 sekundės. Dimša. Uždaryti keliai. Martinas Gebenas atakuoja iš toli. Gebenas nepataiko ir ryto komanda iškovoja pergalę pirmose ketvirtfinalio serijos rungtynėse. Martinas Gebenas galėjo tritaškių metimų išplėšti pergalę savo komandai, tačiau žinoma, Martinas Gebenas nėra taikliausias tritaškių metikas savo ekipoje. Šiek tiek trūko Juventus komandai, tačiau ketvirtfinalis atidarytas tiesiog fantastiškomis rungtynėmis ir galima pasveikinti, žinoma, visų pirma su pergalę Vilniaus ryto komandą. Vilniečiai ištraukė dar vienerias rungtynes prieš Utenos Juventus komandą, na, o aš užjaučiu visus Juventus komandos ir galius įsivaizduoju, jog galėjo sustoti ir širdies plakimas, kuomet kamuolys paleistas po Martino Gebeno šūvio skriejo į ryto krepšį.